Marius Valinskas taip pat klysta, Evaldas Šaulys nelaukė šio perdavimo. Vilniečių atsakas Goramas greitame puolime iš toli Vilniaus ryto krepšinį. Vos paleidus jam metimą matėsi, kad kamuolys skrieja kiek pernelyg į kairę. Goramas iš toli parodo varžovams, kaip reikia pataikyti. Ir antroje susitikimo pusėje rungtynių intensyvumas toli gražu nemažėja. Goramas lieka laisvas ir Justinas Goramas. Karštas Skučiai Smitas. Vieną žaidžia pastaruoju metu, tą daro gana sėkmingai. Gorimas, bet trajektorijos metimas, bet kamuolys grobi. Kitas Hornsby prometa iš pokrepšio Deloria sutikę antrą šansą rytui. Goramas turi erdvės, laisvas iš toli. Pataiko Justinas Goramas, pirmaujantį komandą keičia. Kurčio geriausias sezono rungtynės. Ar jau Vilniečiai neatitveria varžovų tada, kai reikia. Ir vėl Gorima. Šeši iš šešių Justinas Goramas. Karjeros pasiekimus, jo karjeros rekordas iki šių. Justinas Goramas patikė kamuolį Arūnui Veličkai. Velička prieš Žygimantą Skučą keičiasi ginamaisiais su Utena. Pranešas prieš Veličką. Goramas. Justinas Goramas. Apskritai buvo keturi pataikyti tritaškiai per rungtynes. Šiandienas su nugarinė Normando užtvara, ispaniškas pikinrolas. Goramas negali būti, bet yra! Justinas Goramas!